kad noriu palinkėti taip pat ir Evelina. Norėčiau palinkėti tokiam šauniam, nuostabiam kolektyvui kaip Lašeliukai daug sėkmės, kad gyvuotų dar ne 5, o dar net 10 metų. Ir norėčiau dar palinkėti, kad būtų tokie šaunus kaip ir šiandien, kaip ir buvo, kad būtų tikrai būtų tokie šaunus. Visų pirma, džiaugiuosi dalyvaudama tokioje gražioje šventėje. Esu labai pamaloninta, kad mane pakvietė. Labai turėjau seną, gražią svajonę kažkada padainuoti su vaikų choru. Man mėly jų balsai, man gražu į juos žiūrėti, būtent šis kolektyvas man labai patiko. Ir tikrai jaučiu, kad išsipildė mano svajonė. Kiekvieną vakarą einu į pasakėlių mielą šalį ir mažą širdį aš vedu, paėmęs už mažos rankelės. Mažas vaikeli, lauk manęs, vesiu į stebuklų šalį. Labas vakaras. Labas vakaras, mano mylimieji vaikučiai. Štai mes ir vėl susitikom eteryje. Kadangi šiandien sakiau jums, kad turėsiu svečią, todėl pasakaitės neskaitysiu visiškai. O šiandien pas mane svečiuose, nagi atspėkit. Va, dėdė operatorius parodys, mažoji Evelina, na jau nebe tokia maža, jau beveik lygus mes, bet vis tiek mažoji. Na, labas vakaras, Evelina. Labas vakaras, pasakų dėdė. Na, nesušalai šiandien? Ne. Ne? Klausyk, Evelina, o tu man gali pasakyti, ar tu prisimeni, kada buvo pirmas tavo koncertas? Turbūt 6 metų. 6 metų? Tai jau kiek dainavimo stažas? 8 metų. 8 metai. Ir per tą laiką kiek yra išleista kompaktų ar kasečių? Išleisti yra 4 albumai, tai 4 kasetės ir dar prie vienos kasetės ir kompaktinis diskas. Ir kompaktinis diskas? Taip. Tu labai šaunu. Čia man Evelina atnešė ir padovanojo 2 kasetės. Prieš tai man yra padovanojus dar 2, žodžiu, aš jau turiu visą pilną tavo repertuarą. Taip? Taip. Va. Na, kaip, Evelina, mes susipažinom, gal tu gali papasakoti žiūrovams? Gal prieš kiekis metų radės taip pūkos vedėte laidelę. Prieš 3, atrodo. Tai tada man turbūt buvo 11 metų. Ir jūs, kaip vedėte tą laidelę, aš labai mėgau tą laidelę ir visą laiką skambinau ir su jumis šnekėdau, kaip paminat. Labai gerai paminu. Ir vieną kartą man mama pasiūlė, kad gal norėtumėt, kad aš ir jūs padainuotumėt kartu dainą. Tada sakau, mamai, sakau, gerai, tada paskambinu jums ir jūs sutikote. Tai kaip čia nesutiksi, pačiam man buvo labai įdomu. Ir, na, galėčiau sakyti, kad ir tas albumas taip ir vadinasi, pasakų dėdė ateik. Taip. Labai, dainelė man taip patiko, nu, sako, negerai girtis, bet šaunu visai. Labai graži. Va, ir mes kartu dainavom, ar ne? Taip. Ir koncertas dar atrodo vienas buvo vardu. Buvo vienas. Labai šaunu. Na, Evelina, o dabar tu man papasako, kas tavo toks yra pagrindinis globėjas? Kasgi daugiau mama? Mama, o sesutė nepadeda tau? Kažkiek gal ir padeda, bet dabar tai ypač jau paauglė, tai dabar jau nelabai. Na, o dar sakyk, knygas pasakų skaitai? Ne, aš jau nebeturiu laiko, nors labai įdomu. Prisimenu, kaip skaitydavau pasakas, nors aš labai nemėgstu skaityti, bet skaitydavau. Ir kas tau
pati jau, kai tik išmokai skaityti ir pradėjai skaityti pasakas pirmiausia. Tai turbūt tikriausiai, kad pasakas pradėjau skaityti, taip. Aišku. Vat čia dabar, kai atėjai šiandien pas mane į mano šitą kambarį, pamatėjai vieną knygutę ir tau labai sakai, o čia tai jau pasakos. O ta knygutė, kai vadinasi, Jonukas ir Grytutė. Mes skaitysim šios pasakas, tikrai skaitysim, nes labai įdomios ten tos pasakaitės. Na, Evelina, o dabar man pasakyk, kaip mokslai? Gerai. Tikrai gerai? Tikrai. Parodyk akis. Kryžiukų nėra. Ne, tikrai nėra. Na ir koks prasčiausias pažymys pas tave? Iš pusmečio ar apskritai? Ne, iš pusmečio, kam ten apskritai? Tikrai nemeluoju, 7. O, aš vadinu jį neįgimu, nes jis 8, 9, 10 ir 1, 7. Tai ką, ar jūs spėjai dar taip mokintis? Gerai. Ką jau padarysi, reikia. O kiek koncertų turi per mėnesį, pavyzdžiui? Ar esi skaičiavus? Nesu. Visai būna. Būna iš viso, kad nebūtų. Būna, kad 4 dienos, būna 8 dienos. Visai būna. Ir po kiek koncertų? Po 3, po 4. Po 3, po 4. Tai pavargsti? Kažkiek tai, bet pripratau. Ir kaip gerklytė? Gerklytė. Kažkiek būna visą laiką, kad parausta. Po dainavimo, bet aš kaip visą laiką arbatėlės, ypač mano dabar, ypač žalia mėgiamiausia, medaus ir pieno. Tai mano vaistas. Tai ko gero į koncertus vežiojasi termose, ne? Dabar tai jau ne, anksčiau tai vežiodavausi. Ir saldžių bulkučių, tai? Taip. Saldainių. Labai, saldainius labai mėgsti? Labai. Kaip nemėgstu, aš visą laiką mėgstu. Nu, o koks tavo režimas, pavyzdžiui, dienos metu, vat, kas tavo, jeigu nekoncertuoji, ką tu mėgsti veikti? Be mokyklos. Be mokyklos. Tikriausiai mėgstu žiūrėti filmus. Tai atsigult ant lovos, atsipalaiduoti ir žiūrėti filmus, nes nereikia nieko galvoti. Ir geria karštą arbatą su medum, ne? Ne. Ne? O ką tada tas aldairius triuškiai? Ne, paprasčiausiai žiūriu. Aha, paprasčiausiai žiūri. Taip. O gal tu galėtum kokią nors vieną dainelę padainuot? Čia? Na, improvizacijai, taip. Čia, čia. Iš senų? Taip, iš senų. Pasakų dėda, vėl ateik, vaikiška laukia širdelė. Mažas vaikeli, lauk manęs, vesiu į stebuklų šalį. Aha, labai čia gerai. Na, o Evelina, dabar tu man pasakyk, ką tu labiausia mėgsti daryti, kai nekoncertuoji? Namų ruošos darbus darai? Mamai padėdė tvarkyti kambarus? Padėdė. Dabar tai atvirai pasakysi, tingi. Na, bet kaip tau išėna ir tie koncertuoji ir mokaisi gerai ir negi tavo mokykloje taip neduoda barti, nebara tavęs. Kad... Aš susitariu su mokytojais, aš viską atsiskaitau, visus kontrolinius, ką esu nepasiruošus ir kai kitą dieną ateinu, jeigu jau būna klasiokai parašė tą kontrolinį, tada aš kitą dieną parašau. Nu, o kas tau dainų tekstus kuria, kas muziką dažniausiai rašo? Seniau ir dabar dar rašo kompozitorius Julius Urbis, poetė Nijolė Laukavičinė, tai jos daugiausiai yra dainelių. Gintaras Reklaitis kompozitorius, keletą yra Vanilaičio dainelių poeto. O dabar tai nesakysiu, kas bus. Tai ko gero pati jau pradėjai kur tekstus. Taip, esu. Va, pataikiau? Aišku. Na, o klausyk, nežadė daryti kokio nors didelio koncerto, pavyzdžiui, šiais metais, miesto visuomeniai, nes aš girdėjau labai gražių kalbų po pernykščio koncerto, žmonės laukia, norėtų ateiti pasižiūrėti, kaip tu paaugai, kaip... Žadame daryti arba kovo mėnesį, bet tikriausiai nepasitvirtins, bet... Tikrai darysime, žinau, arba gruodžio, arba kitais metais, tai 2003-aisiais, kovo, tai kovo tada bus. O tikriausiai gruodžio mėnesį darysime. O gruodžio tavo gimtadienis? Taip. Ir ruoši naują kasetę, taip? Taip. A, dar kokių ten staigmenų bus?
Bus, ateisit ir pamatysit. Kokia paslaptinga. Taip. O klausyk, tu man gali pasakyti, kodėl mama nenorėjo dalyvauti laidoje? Mama nemėgsta, iš tikrųjų, filmuotis, fotografuotis nemėgsta. O, įdomu, paprastai moteris mėgsta, kad tik tai daugiau žiūrėtų jas. Na, o dabar žinai ką, atostogaudama, ką tu mėgsti daryti? Atostogaudama? Aha. Labiausiai man patinka atostogauti užsienyje. Užsienyje. Taip. Bet tu dalyvavai daug konkursų visokių, ne? Dalyvavau. Ir esi laimėjus ten kelionių, ten nemokamų kažkokių, tai kaip prizą, ar ne? Taip, esu Italiją laimėjus, tai padovanojo kelionį į Italiją, Santaros agentūrą. Ekskursus taip pat irgi yra į Holivudo parką, į Heide parką ir Legolendą. Šiais metais dar buvau Ispanijoje, tai buvo festivalis. Mhm. Ir dar buvau gruodžio mėnesį prieš pat savo gimtadienį. Buvau Estijoje. Nu, čia Lietuvoje tie konkursai, kai būna, koks tavo aukščiausias pasiekimas ten? Dainų dainelėje dalyvavai? Taip. Ne? Dalyvavau 96-ais, jeigu būtų. Prisimenu, diplomantę tapau 98-ais, laureatę. O taip yra dar daug pasiekimų, pirmosios vietos ir antrosios vietos ir taip toliau. Nu, su kuo labiausiai draugauji? Ar aplamai į diskoteką savini? Buvau vakar. Vakar? Kur? Buvau jaunimo, buvo koncertas jaunimui, buvo sporto halėje. Vienavo populiarios grupės. Tai užšokai kaip reikia? Šok, tai kažkiek aišku pašokau. Nu, Evelina, tu man sakai dabar, kas, su kuo tu, gal ne taip noriu klausyti, su kuo daugiausia tau tenka bendrauti, va, iš tavo dainininkų kokių draugų turi? Turiu, iš vaikų jūs, Evelina, turite. Labai draugauju, man labai geras draugas yra Lukas. Mhm. Tai jis laika... Tas rokeris? Taip. Koks šaunus. Dabar jis į Kaune čia yra ir turbūt iki galo metų bus. Nes truputėlės sirguliuoja. Tai aplankau nuėjimu. Tai jau, kai nuėjimu aplankyti, duetų nesudainuojat ką nors? Ne. Ne? O aš, pavyzdžiui, su vyresniais artistais, dainininkais tenka bendrauti. Pavyzdžiui, ką tu kvietiesi į savo koncertus, vat, kaip pristatinėjai, pavyzdžiui, kasetę. Ką tu kvietiesi, kad tavo koncertes dalyvautų kartu su tavim? Kol kas turbūt dar suaugusi, man atrodo, nebuvo. Daugiausiai turi būti iš vaikų, bet dabar bus šitam naujo mano albume bus keletas suaugusi, daug vaikų, bus labai didelis koncertas mano, nes bus penktasis albumas, tai tikrai nemažai jau yra išleistas. Jau jubilėjinis, penktas. Ir kada jis planuoja būti išleistas? Jisai prieš naujosius metus. Ai, tai tą progą ir darytum, kaip taip, prezentaciją. Taip, ir savo gimtadienio progą, taip. Aišku, pati savo padovanosi šventę, taip? Taip. Bet mama ten turbūt labai stengiasi tą dėdą. Tai aišku. Visus koncertus turbūt mama organizuoja, taip? Yra organizatorė. Ai, turit tokią? Taip. Tai šiandien visai šaunu. Na ir kiek tu per dieną tų koncertų? Kiek koncertų būna? Per dieną, pavyzdžiui. Na, rekordas tavo, jeigu galima pasakyti. Per dieną kiek tu kartų dalyvavai koncertuose? Turbūt daugiausia buvo... Gal keturi, nu buvo gal vienas penki koncertai. Bet jau taip jau buvo mažai dainų dainavau tose koncertuose ir taip greitai. Šienos vienas į kitą, šienos vienas į kitą. O kokiu tu mokyklu mokinėsi? Dainavos viduriniai mokyklu. Dainavos viduriniai? Palauk. Tai su daina susiję. Labai gerai. Bet tu buvai mokėsi kitur mokyklu, Kuprevičiaus. Mokiausi Kuprevičiaus, taip. Aišku. Perėjau. Kodėl? Ten mokytojai geresnė yra. Ne, paprasčiausia, dėl to išėjau, dėl to, kad toje mano buvusi mokykloje pažįsta mano mamos mokytojai, mano krikšto mamos mokytojai ir man tiesiog keldavo pažymus, kai arba aukščiau, arba tiesiog žemino.
Tai arba jeigu gaunu 8, tai parašo 7-6. Jeigu, arba kai kurie, kurie jau dainuoja, tai jau ką čia mergaitė, jau tiek užimta, jau ką čia jinai gaus, tai parašo daugiau. Tai man tas yra nepriimta, nes aš paprasčiausiai nemėgstu tokio dalyko. Štenoje mokykloje aš pažįstu tik auklėtoje ir matematikos mokytoje. O taip ne vienos mokytos nepažįstu. Tai man atrodo, kad yra labai gerai. Tau ramiau yra, taip? Tu garantuota, kad tu gauni teisingus pažymus. Labai gerai. Aišku, būna, kad ir pakelia, ir kiekvienam vaikui pakelia. Nu, o sesė kur liko? Sesė taip pačioje mokykloje liko Kuprevičius. Tai jau sudarbinėjo kartu? Ne. Jūs plaukite, tai metais vyresnė už tave, ne? Metais vyresnė, bet mes vienoj klasėj. Buvot? Taip, buvom. O tai dabar jai liūdna? Ne, tai gera draugų klasiokom. Nu, jau kokį nors ten... Dar naikin. O, paslaptis nesakysi šitą. Vien paslaptis pasivedina šiandien. Tai to nesakysiu, tai to nesakysiu. Nu ir ką dabar var šiandien parvažiavus veiksi? Arba eisiu prie kompiuterio pasies, arba žiūrėsiu filmus. O užsienio kalba gerai sekasi? Kaip? Užsienio kalba gerai sekasi? Užsienio neblogai. Kokią kalbą mokinėsi? Anglų rusų. Anglų rusų? Rusų tai. Blogiau? Nu, šiaip tai anglų yra 8, o rusų 10. Bet rusų... Nesakysiu, jeigu mokti išgirs, tai bus blogai. Ir vėl paslaptis. Nemoku, kiek 10 tikrai nemoku. Man atrodo, net nemoku 7, jau įsipažinti galiu. To nesakyk. Gerai. Sakyk šito. Niekas negirdėjo. Niekas negirdėjo. Girdėjo, matyt, girdėjo. Va, žinokit, labai noriu atsiprašyti visų žiūrovų, ypač vaikučių. Aš sakiau, kad čia bus galima paskambinti. Šiandien dar negalima. Bet jūs galite rašyti man įvairius klausimus, kokius jūs norite užduoti Evelinai. Va, aš tuos laiškus perskaitysiu. Pasikviesi vėl Eveliną ir tegul jinai jums atsakinėja. Na ir kito laiko matyti jau bus ir telefonas ir bus galima čia paskambinti į gyvą eterį ir labai smagiai pasišnekučiuoti. Va. O dabar Evelina, tu man pasakyk, kokia spalva tau yra maloniausia? Neturiu mėgstamiausios, bet man turbūt mėgiamos yra ryškios spalvos. O klausyk, o gėlė kokia tau labiausiai patinka? O ir šitos gėlės neturiu mėgiamiausias. Turbūt gal viena iš mėgiamiausių, kuri man labiausiai patinka, geltonoji rožė. O grybai kokie patinka? Musmirė. Musmirė? Tenai graži labai, bet nevalgo. Ne, man patinka varavykai. Varavykai? Taip, aš laikai nuo grybauti, senelį. Grybauju. O paskui mamytė verda, ar pati verdi? Ne, močiutė verda. Močiutė verda? Ai, mamytė užsienimus reikalais. Taip, visur bėgioja. Ir dabar net gražu žiūrėti, kaip mamytė žiūri čia į mus. Bet kažkodėl tai čia prie mūsų to stalo nenorėjo atsisėsti. Tai šukuosina netokia, tai pasidaržus mažai. Kodėl jis išduoda visus paslaptis, ką mes jums sakau? Tai kad, ko čia bijot, čia labai galima gražiai sėdėti ir šnekučiuotis, ar ne? Galima. Nu, o kokia tu pati, vat, pavyzdžiui, kai nori atsipalaiduot, kokią tu muziką klausai? Prisipažinsiu, kaip aš padainuoju, man muzika jau... Negaliu, nepatinka. Aš neklausau šios, o ne. Man tylu, ramu turi būti. Bet kaip dabar sužinojau iš labai geros specialistės, kad reikia visą laiką klausyti muziką dainininkui. Visą laiką. Dabar stengiuosi dažnai klausyti. Nu, o Vilna, kada tu padainuosi, repertuarą jau pradėsi keist, pavyzdžiui, jau suaugusias dainas? Ne, dar nori būti maža. Aš dar nesaugusi, tikrai ne. Saugusi dainuosiu repertuarą, kai man bus kokiai, nežinau, 30 metų. Ujetau, tai šitie klaukti.
Jeigu aš negi iš viso dainuosiu, nežinau, nes kaip susiklostis. Tai kodėl tu gali nedainuoti? Toks balsiukas. Dainuosiu, bet jeigu, o jeigu kas nors atsitiks? Nu, pavyzdžiui, duetų kokių nors ten, nežadu daryti, pavyzdžiui, ką nors pasikviesti, kad padėtų tau dainuoti. Žadu, bet nieko nesakysiu. Nesuprantu, kaip sunku. Nesuprantat, aš noriu, kad liktų viskas paslapti. Ir gruodžio mėnesį matysim visi. Kas atėjus, tas išgirs. Aišku, gal ir neblogai. Bet vis tiek, vat, į prezentaciją savo, tai tu turbūt kviesi labai daug visokių ten dalyvių, ką? Taip, vienas iš jų bus Lukas. Bus iš Šilutės Rytelė, pareis metais irgi dalyvavo jinai. Bus turbūt Malonėlis, Lašeliukai ir visi kiti. Ir visi kiti. Ir vėl paslaptis. O Evelina, dabar man sakyk, kaip čia tau balsas leidžia dainuoti 4 koncertus per dieną, pavyzdžiui? Ar tu vis tiek pavargsti turbūt? Tai jau faktas, kad pavargsti. O rūbus kas kūna? Siuvėja, kasgi daugiau. Turi gerą siuvėją? Taip, arba perku, bet perku tokių, kad būtų ne visi turėtų, o būtų vienetinis vaiktas. Kolekcinis, taip. Taip. O, kaip šaunu. Žinai, taip, dabar naujas yra toks rūbas ir dalis. Tai jis yra nelietuviškas, jis yra pirktas Vokietijoje. Bet aš per praėjusį koncertą, prieš metus buvo, man labai patiko, tau įvyko toks nelaimingas atsitikimas scenoje, bet kaip tu meistriškai jį užtušavai ir praktiškai mažai kas pastebėjo. Tai buvo prieš du. Aišku, buvo labai jokinga, bet kaip tu gražiai išsisukai. Ne, nesakysiu, tegul būna dabar jau... Galiu aš nesakyti. Gerai, sakyk. Buvau su balta suknelė, taip? Taip. Buvau su balta ilga suknelė ir buvo keli pasieniai. Ir vienas iš pasienių, vėja dar šokau su šokių kolektyvu, pramoginių šokių kolektyvu. Ir kai buvo 4 poros ir vienas iš berniukų šokėjų man užmynė tą pasienį, o jisai taip truputėlį ant žemės buvo ir tas pasienis, ir kažkaip aš pasitraukiau, tas pasienis kažkaip man nuplyšo. Tai aš pamačiau, kad jis nuplyšo, tada buvo taip surežisuota, kad reikėjo į ratuką tūpti. Aš tada nuėjau kito ratuko, atsitikau, tada pasuknelė pasuo viršutinių sluoksnių tą pasienį, tada pasiemiau ir toliau dainuot. Tada, kai baigėsi jau daina, išėjau, nusiplėšiau visą tą pasienį, tai liuko pasienis ir viršutinis jau gražu, vat, išėjau vėl dainuot. Nu, bet tu šauniai tada, aš net gerėjausi tavimi, kaip tu taip sugebėjai greitai improvizuot? O gal tas berniukas tave kibino ten? Man atrodo, nelabai. Nelabai. O paskui jisai jau atsiemė pilos, ne? Atsiemė, tai tikrai atsiemė. Aišku. Bet mamytė ten paskui vaišės dar, ar ne? Tortas buvo didelis, skambumynų visokių, ar ne? Taip. Labai šaunu, labai šaunu. Na, Evelina, o kokia tavo svajonė yra? Tokia, ne, vėl sakysiu, paslaptis, nesakysiu. Tai tik norėjau sakyti. Ne, tai pasakyk vis tiek, man labai įdomu, ką tu, taip, na, kokią tu kelionę norėtum turėti, ar kažkokį dalyką įdomų. Kas tave tai labiausiai traukia? Tavo svajonių svajonė. Ar nuvažiuot, kur norėtum? Vienas svajonas tai negaliu išduoti, aš nenoriu. O kitą svajonę galiu pasakyti. Viena iš tų svajonių nuvežiuoti į Ameriką. Ten arba dainuoti, arba tiesiog pabuvoti. O nekilo to mitis, pavyzdžiui, va būtent, kad mama suorganizuotų tau kelionę į Ameriką, pakoncertuoti. O, kaip sunku iš tikrųjų. Sunku? Labai. Tai reikia laimėti prizą kažkokį. Nežinau. Na, ar tu svajoji, pavyzdžiui, dalyvauti kada nors Eurovizijos konkurse? Tikrai svajoju, bet tikrai, man atrodo, dalyvausiu. Truputėlį vyresnė. Tai taip, taip. Ten gyramžiaus cenzas, aš kiek suprantu, yra. Taip,
ašarą nuo 16 metų. Nu. Dar metus pakentėk. Du. Dabar, ai, gruodį bus 15. Taip. Aha, tai reiks su tortu atvažiuoti, ar ne? Galbūt. Na, aišku. Na va, oi, mūsų laikas jau kaip ir eina į pabaigą. Matai, Evelina, mes jau prakalbėjom beveik pusę valandos, ar ne? Greitai tas laikas bėga. Labai. Va, dar būtų galima valandą kalbėti, ar ne? Galima būtų. Bet kad tu visą laiką paslaptis. Tai aš jau, jeigu dabar... Paslaptis yra apie mano naują koncertą. Aišku. O toliau paslapčiau daug maž viso paslaptis. 5 kartus sakei paslaptis. Tai jau suskaičiau. Taip, 5 kartus buvo paslaptis. Tai paslaptis tikrai buvo apie... Sakiau svajonės, tik nesakysiu. Bet tai kaip gera pasvajoti ir garsiai. Nu, aš tikrai negaliu tą svajonę sakyti. Jeigu tu dabar pasakysi savo tą svajonę, ir staiga kas nors, vat, gal žiūri koks nors galingas sponsorius ir sakys, va šitai mergaitai, gal aš... Ne, čia nesu sponsoriai susiję. Ne? Nu, pažiūrėjau, Amerika važiuot. O, Amerika, tai prašau sponsoriai. Tai sakyk, va ten į tą kamerą, sakyk, sponsoriai. Aš noriu važiuoti į Ameriką. Aš noriu į Ameriką. Aš irgi noriu, kad važiuotų Evelina į Ameriką. Na kągi, vaikučiai, laikas mūsų tikrai jau baigėsi. Aš noriu padėkoti Evelinai labai. Ačiū už dovanėlę, va, už kasetės dvi, kurių dar neturėjau. Noriu palinkėti tau, ko geriausios sėkmės, kūrybingų metų, kad būtų labai išleistas geras kompaktas ir kasetė, tau kuo geriausių pažymiukų, sveika gytės, kad tavo gerklytė būtų tokia pati skambi ir šauni. Va, o žiūrovėm noriu priminti adresą, kur man reikia rašyti laiškus. Manau, kad jau kas nors ir parašėt, va tai ir bus prizai ir surprizai, o rašyti galite indeksas 3031, draugystės gatvė 19, studija AR, pasakų dėdės Stanislovui. O aš tada vėl susitiksim su Evelina ir mes tos laiškus perskaitysim ir užduosimėm klausimų. Gal mažiau paslapčių bus. Alko. O dabar atsisveikinu. Ačiū, kad žiūrėjote. Ir dabar ketvirtadienį be 15:06. Vėl įsijunkit televizorių ir pamatysit mane, o aš jums pasakysiu, paseksiu gražią pasaką. Sudiev. Kiekvieną vakarą einu į pasakėlių mielą šalį ir mažą širdį aš vedu, paėmęs už mažos rankelės. Mažas vaikeli, lauk manęs, vesiu į stebuklų šalį. Mamos akis. Muzika Juliaus Siurbio, žodžiai Nijolės Laukavičienės. Dainuoja Evelina. Akimirkai gamta, tiek žvėjai.
šlaitas, žiedais melsvais pražysta, akimirkai gamta. Tiek žvilgsnių nieks nematė, kiek mato mažas vaikas, lyg albume vaikystės žibuoklėse mama. Dainininkė Evelina. Aš manau, jos ypatingai pristatinėti ko gero nereikėtų, kadangi, man atrodo, daugelis iš jūsų jūs jau ją pažįstate. Na, aš noriu tavęs, Evelina, paklausti. Aš tave pažinojau mažą mergytę, dabar tu didelė panelė, tikriausiai taip. Ir noriu paklausti visų pirma, kaip tau sekasi? Labai gerai. Labai gerai sekasi. Tu koncertuoji, dainuoji, leidi savo muzikinius projektus, taip? Taip. O kas tau rašo dainas? Dabar aš išleisiu naują savo albumą iki naujų metų. Ir naujo albumo autoriai bus grupė Bavarija, grupė 16 Hz, Julius Siurbys, Gintaras Reklaitis, čia muzika kuria. O žodžius kuria Nijolė Laukavičnė, Zotovas, Bavarai. O gal kartais tu kokią nors dainą ir dainuosi su jais? Ar tu dainuosi tik tai jų dainas? Aš dainuosiu su 16 Hz daina, taip pat dainuosiu su Ligitu Kernagiu ir dar man pritarė Gintaras Reklaitis prie mano dainų, mano kompozitorius. Aš manau, kad daugeliui yra įdomu, ta prasme, mergaičių, žinai, kurios svajoja tapti dainininkėmis. Kaipgi visa tai, reiškia, prasideda nuo ko? Prasideda nuo dainavimo. Taip, reiškia, visų pirma, reikia labai labai norėti dainuoti, taip? Ir man atrodo, nepakanka tik tai noro. Ko dar reikia? Reikia turėti, ta prasme, nežinau, kaip čia pasakyti, reikia turėti labai didelį norą, taip pat reikia turėti mokytą, kuris tave mokintų dainuoti, tada jau prasideda viskas dainavimu, o paskui jau turi pats siekti. Turi ir finansiškai būti pajėgus. Taip, pajėgus. Ir man rodos, be visų tų dalykų, ką tu suvardinai, tikriausiai dar turi būti ir labai labai įdėta daug darbo, taip? Taip, labai daug. Ir pasakyk, Evelina, kas tave moko dainuoti? Šiuo metu moko mane dainuoti Gruodžio konservatorijos dėstytoja Regina Kabalinienė. O pasakyk, Evelina, o gal tu kartais groji dar kokiu nors instrumentu, ar tu tik dainuoji? Šiaip groju fortepijonu. Tai tu lankai muzikos mokyklą? Ne. Aš lankau dainavimo studiją, ten retkarčiais pagroju fortepijonu. Tai aš įsivaizduoju, kad tai dainininkų yra tik tai didelis pliusas, kad jis dar gali pats savo ir pagroti, taip? Taip, aš nors pati aš savo negroju. Nepagroji dar savo. Na, bet tai dar viskas prieš akis, dar tu esi jauna ir dar tu išmoksi ir pagrosi. Dabar aš dar noriu paklausti, Evelina. Dainavimas dainavimu. O kaip tau sekasi mokslai? Mokslai sekasi neblogai. Neturiu, neturiu dvejetų, bet normaliai mokausi iš tikrųjų. O tai kokie tu mokini, jeigu tu dvejetų neturi? Juk paprastai sakoma taip, kad geras mokinys turi turėti dvejetų. Stengiasi neturėti, bet šiaip tai per 3 metus šiemet esu gavusi keletą dvejetų, tai čia pirmi per 3 metus.
Aš manau, kad tai nieko baisaus, jos galima įsitaisyti. Na ką, Evelina, aš manau, kad jau žiūrovai galbūt jau laukia tiesiog tavo dainų. Ką tu mums šiandieną padainuosi? Aš padainuosiu iš savo naujo albumo, kurio pavadinimas bus Mergaičiukė. Padainuosiu pirmąją dainelę su savo draugais mažyliais. Dainos pavadinimas Evelina ir mažyliai. Antroji daina bus Ligito Kernagio, mes šią dainą kartu dainuojam, bet šiandien aš dainuosiu ją vieną. Tu vat paminėjai, kad tu su mažyliais dainuosi. Tai galbūt jau tu turi kažkokią grupę savo dar? Ne, ne, čia mano vadovės grupė, kurioje aš irgi taip pat dainuoju. Ir grupė pavadinimu Audra. Na kągi, paklausom. Neseniai, dar visai neseniai, rodos vakar buvau aš tokia, kaip mažyliai kiemo vaikai, ir atrodė, kad tai bus amžinai. Aš dar noriu būt maža mergite, jie panoro būt tokia kaip aš. Aš dar noriu žaisiu lėlę ir pabūt mažytę princesę. Žaislus jie praus, pasakėlė atgal jos pašaus. Aš dar noriu būt maža mergite, jie panoro būt tokie kaip aš. Aš dar noriu žaisiu lėlę ir pabūt mažytė princesė. Thank you.
kaip tu laikais, mama, kaip tu laikais. Tiek metų prabėgo pro šalį, tu vis jauna, nors praži plaukai, mama, kaip tu laikais. Mama miela, mūsų juk daug, mes aplankysim tik tu sulauk. Gal per trumpai auga vaikai, mama miela, juk tokia daja. Užaugus tave pavaduosiu, karštai apkabinsiu širdim tyra, mama, aš būsiu gera. Metai kaip paukščiai nuskris, vaikai išbėgios po pasaulį, tu tik prilauksi atvėrus duris, mama, jie dar sugrįš. Mama miela, mūsų juk daug, mes aplankysim tik tu sulauk. Gal per trumpai auga vaikai, mama miela, juk tokia dalia. Savaitė Evelinos dainelė linksmasis džo. Kartą
neseniai, dar visai neseniai, Rodos vakar buvau aš tokia, kaip mažyliai kiemo vaikai, ir atrodė, kad tai bus amžinai. Aš dar noriu būt maža mergite, nepanoro būt tokie kaip aš. Aš dar noriu žaist su lėle ir pabūt mažytė princese. Sou!